rinkodaros guru. Sveiki, mėlyžinių radio klausytojai, čia Giedrius Juozapavičius ir laida Rinkodaros guru. Šiandien 2024 metais turime jau antrą laidą ir svečiuose turiu Dominiką Venciūtę. Labas, Dominika. Labas, Giedriau. Taip, dabar pristatysiu Dominiką. Dominika yra Persona Cognita įkūrėja ir konsultantė ISM vadybos ir ekonomikos universiteto verslo vadybos ir rinkodaros bei tarptautinės rinkodaros ir vadybos programų direktorė. Taigi žmogus, kuris užsiema kitų mokymų apie marketingą, taip trumpai sakyčiau, ir lietuviškai tarptautinį. Iš esmės taip. Taip, daug rinkodaros visuose pavadinimuose. Jo, daug rinkodaros visuose pavadinimuose, todėl Dominika ir čia, rinkodaros guru studijai. Ir su Dominika mes kalbėsime apie darbuotojų ambasadorystę. Darbuotojų ambasadorystę būtent šiais 2024 metais. Žinoma, niekur nepabėgsim nuo asmeninio prekinio ženklo klausimų, kadangi šitie dalykai yra turbūt labai tarpusavyje visusie. Ir Dominika, žinai, gal pradėkim nuo to apie darbuotojų ambasadorystę. Aš taip dabar bandau prisiminti. Na, ko gero, prieš kokius 3 metus pradėjom kalbėti, tendencijose ir tuose metų trenduose pastovė jau, net pamenu, prieš porą metų, tai labai aiškiai buvo tokia, na, kaip ir jau net klišė, kad, na, negali nebūti šito tikslo, tai yra darbuotojų ambasadorystę pradėti diegti įmonėse ir pradėti ją įgyvendinti, ne tik formaliai, bet iš to pabandyti įmonėms, na, vėlgi gauti, na, naudą ir savo ir tuos pačius darbuotojus labiau padaryti lojalius. Tai jeigu mes pabandytumėm vėlgi pasižiūrėti tokį grubiai 5 metų laikotarpį, ar mes čia turim kokį pokytį ir jeigu turim, tai koks tas pokytis yra įvykęs, kai kalbame apie darbuotojų ambasadorystę, apie asmeninių prekinių ženklų vystymąsi Lietuvoje? Labai geras klausimas. Užduodant toną, tai aš dar labai trumpai, ar ne, tik tai norėčiau apibendrinti, kas yra ta darbuotojų ambasadorystė, nes man atrodo, kad tas suvokimas apie šią sąvoką vis dar yra gana ribotas. Tai darbuotojų ambasadorystė pagal visus mokslinius apibrėžimus yra verbalus ir neverbalus atstovavimas organizacijai ir darbuotojų pagalba organizacijai skleisti jos idėjas, iš esmės ją palaikyti, užtarti ir panašiai. Ir advokatauti. Advokatauti, taip. Jeigu toks žodis būtų, tai būtent tokį ir naudotume. Tai va, būtent ar ne, dar čia gal svarbu paminėti, kad nors angliškai mes dažniau naudojame terminą employee advocacy, lietuviškai neturime tinkamo vertimo, ar ne, tas advokatavimas galbūt kažkaip nėra. Ne taip, ne taip, ambasadorystė prigijusi taip, yra šiandien. Ambasadorystė yra labiau prigijusi, nors iš esmės čia galima matyti truputėlį skirtumų, nes ambasadorystė dažniausiai tai yra jau tokia labiau formali versija, o to tarpu advocacy kaip žodis jisai tokį labiau savanoriško prieskonį turi metodo. Tai iš esmės, ar ne, jeigu mes prieš kokius 5, sakyčiau, 6, 7 metus pradėjom po truputį kalbėti apie asmeninius prekių ženklus. Vėliau, kaip ir minėjai, ar ne, prieš kokius 5, 4 atsirado jau vis daugiau to termino darbuotojų ambasadorystė. Čia apie Lietuvą kalbu, ar ne, pasaulyje tas tendencijas yra truputėlį kitokios. Tai tuo metu buvo tik užuomazgos, ar ne, žmonės pažindinosi su šitomis sąvokomis, bandė suprasti, kaip jas gali pasitelkti. Aš sakyčiau, viskas prasidėjo labiau nuo asmeninės perspektyvos. Žmonės galvoja, kaip jie gali, ar ne, pradėti komunikuoti savo asmeninius prekių ženklus įveiklinti dėl kažkokios naudos sau. Po to visą šitą temą atrado labai, sakyčiau, stipriai organizacijos, nes jos iš esmės pamatė, kad na, darbuotojai turi tą didelę labai galę ir gali tiesiog padidinti sklaidą, gali padėti organizacijai stiprinti įvaizdį, nes galų gale, ar ne, labiausiai mes pasitikime žmogumi. Ir kai mes skaitome žmogaus, ar ne, tam tikrą turinį, ypač kalbant apie socialinius tinklus, tai mes esame na, gerokai labiau linkę tą informaciją priimti kaip patikimą. Čia tiesiog visi duomenys tą rodo ir taip jau yra. Tai sakyčiau, kad jeigu anksčiau, ar ne, organizacijos dar tik tai svarstė to naudą, aš sakyčiau, dabar yra labai stipriai padidėjęs suvokimas, kad tikrai to reikia, tik vis dar ieškoma yra skirtingų būdų, ar ne? Tai yra pasirenkamas ar ne skirtingos taktikos tam įgyvendinti, kai kurios organizacijose tai yra labai formalizuota, ar ne. Tai Lietuvoje dar nesu girdėjus tokio dalyko, bet tikrai užsienyje ir į darbo sutartis kartais įdedamas punktas, kad ar ne žmogus turės atstovauti organizaciją viešai. O čia toks labai geras kampas, bet šitoje vietoje turbūt na, pakankamai stipriai kertasi su tuo savo noriškumo principu, apie ką tik ką kalbėjai, kad ta ambasadorystė, a ne darbuotojo, tai turėtų būti iš principo paremta jo tokiu pačio noru būtent kalbėti apie šitą įmonę, atstovauti ją, užstoti apie ją, parašyti kažką,
bet nebūti, na, įpareigotam pareigos, nes tam kaip ir yra atsakomybės, yra komunikacijos žmonės, viešųjų ryšių žmonės, kurie kaip ir šitą funkciją įmonėse turėtų atliepti, tai yra kalbėti įmonės vardu, ne dėl to, kad jie labai labai nori, o labai puiku, jeigu jie to nori, bet dėl to, kad yra jų tokia pareigybė, jų toks darbas yra. Taip, bet iš kitos pusės, ar ne, jeigu žmogus tikrai, ar ne, na, nori darbintis tam tikroje organizacijoje, vadinasi, yra susipažinę su jos vertybėmis, su jos visa filosofija ir jie tiki ir dėl to sutinka tą padaryti, bet aš visiškai sutinku, ne, čia savanoriškumo principas yra truputėlį toksai ribinis. Tada kitas dalykas, aš manau, kad per šituos metus tikrai organizacijos labai stipriai atrado LinkedIn'ą ir labai vis iki dabar, ar ne, mes matome, kad vis daugiau ir daugiau organizacijų būtent nori LinkedIn'o. Ir čia, sakyčiau, yra truputėlį ribotumas atsirandantis, nes yra daug daugiau kanalų. Yra daug offline kanalų ir kitų socialinių tinklų ir viešosios erdvės, kur galbūt tos ambasadorystės taip pat yra didelės perspektyvos, bet tiesiog galbūt LinkedIn'as yra paprasčiausia, algoritmas palankiausias ir taip toliau ir panašiai. Tai šitoje vietoje tikrai pasistumėjome ypač LinkedIn'o kontekste. Asmeninių prekių ženklų kontekste tikrai, manau, kad labiausiai pasistumėjo vadovai, kurie galbūt, jeigu anksčiau netikėjo iki galo, ar ne, šito dalyko ir sakė, nagi, čia komunikacijos skyriaus darbas ir reikia, ar ne, labiausiai... Jūs darykit. Taip. Jums reikia, jūs darykit. Ne tiek, kad jūs darykit, ar ne, bet turi būti organizacijos brandas, organizacijos pavadinimas visuomet dėmesio centre, bet dabar aš manau, kad ir tą rodo tyrimai, galbūt aptarsim vėliau, kad tikrai tas vadovo veidas, ar ne, vadovo balsas, jis yra be galo svarbus formuojant kitų žmonių nuomonę apie organizaciją. Tai, sakyčiau, vadovų, ar ne, tikrai pagausėjo, kurie komunikuoja ir kurie formuoja įvaizdį tiek apie save, tiek apie atstovavimas organizacijas. Dominika, turbūt sąsai yra labai konkretis su asmeninio prekinio ženklo formavimu, kadangi turbūt ir LinkedIn'as šitą vietą yra tas pavyzdys. Žmonės išmoko ten komunikuoti, save pristatyti, vėlgi, na, vedami skirtingų tikslų. Kažkas norėdamas pakeisti darbo poziciją, kažkas norėdamas tiesiog dalintis ir tokiu būdu kurti vertę kitiem, kažkas ieškodamas kažko ir mokėdamas išklausti. Tai žmonės įsidrasino ir ten, na, sakykime, tai pakankamai profesionaliai gali reikšti savo nuomonę apie save, apie savo pomėgius, hobius, gebėjimus, kompetencijas ir visa kita. Tai turbūt ir buvo tas šuolis užsikabinti įmonėm, nes jeigu žmogus moka, geba puikiai komunikuoti apie save, na, logiškai jis gali komunikuoti tai ir apie įmonę, jeigu jie dirba. Tikrai taip. Aišku, čia kartais yra skirtingi motyvai, ar ne, kai kurie žmonės tikrai galbūt nebūtų linkę to daryti labiau apie save ir sako, aš nenoriu savęs afišuoti, ar ne, bet aš organizacijai noriu pridėti, tai tuomet išeitis yra labai paprasta, ar ne, tuomet galima daugiau, ar ne, savo turinyje fokusuotis į įmonę. O kai kurie žmonės atvirkščiai, jie supranta naudą sau ir tada, na, supranta, kad tai, kad jie dirba tam tikroje organizacijoje, gali padėti pastiprinti jų asmeninį prekės ženklą. Tai iš esmės, ar ne, yra dar kartais susiduriam su tokiu stereotipu, su tokiu mitu, kad, na, yra žmonių, kurie sako, na, jeigu čia aš dabar kalbėsiu apie šitą įmonę ir galiausiai iš tos įmonės išeisiu, tai kur jau aš esu, ar ne, nes aš visą savo tą indėlį padariau būtent šito įmonėje. Tai tikrai ne, ar ne, nes ta mūsų patirtis, tai yra mūsų asmeninio prekės ženklo dalis, ar ne, tai yra mūsų istorijos dalis ir tikrai, ar ne, čia nieko tokio, bet šiaip jau yra ta rekomendacija nepamiršti tame turinyje savęs. Nes vis tiek, ar ne, tas žmogus galų galiausiai yra tas dažniausiai įdomiausias faktorius skaitytojui. Mhm. Na, kodėl žmonės skaito žurnalo žmonės, ar ne? Taip. Todėl, kad jiems yra įdomu. Nesvarbu, ar mes to žmonės pažįstam, ar ne, bet mums yra, na, kažkodėl kodėl mes domimės žmogiškas interesas. Taip. Aš šiaip labai su tavim sutikčiau, nes man atrodo, kad ta susitapatinimo su įmone riba ir suvokimas labai stipriai keičiasi, ypač jaunai kartai. Jeigu anksčiau žmonės buvo labai įpratę ir prisirišę prie įmonės, jeigu jie dirba daug metų, atidavė tą įmonę į daug, tavo prekinis ženklas, asmeninis prekinis ženklas realiai yra tapatinimas su ta įmonė, tai tu tokia stigma ko gero turėjai, kad, nu, kaip aš dabar galiu keisti darbą ir kalbėti apie kažką kitą, kaip mano tapatybė yra pakankamai stipriai susieta su tuo prekiniu ženklu. Tai to mes kuo toliau, tuo iš tiesų turim mažiau ir tas keliavimas ir tavo kompetencijos keliavimas iš vienos į kitą įmonę realiai tave patį kaip asmenybę ko gero daug daugiau stiprina, negu kad tau čia kelia kažkokia tai žalą arba susitapatinimą vien tik tai su viena įmonė. Visiškai, visiškai. Ir aš visuomet, ar ne, tokį patarimą duodu žmonėms, kurie galbūt nedrąsiai dėl to jaučiasi,
svarbiausia, kaip mes pristatysime tą faktą, ar ne, kaip mes tą pokytį padarėme, galbūt mes padarėme pokytį ir perėjome iš vienos srities į kitą, ir tas irgi yra normalu, ar ne, nes tai yra mūsų tokia asmeninė evoliucija, kaip žmonių, kurie siekia tam tikros karjeros. Tai čia, sakyčiau, tikrai šitoje vietoje nėra problemų, bet svarbu tą informaciją atitinkamai pateikti, ar ne, ir pristatyti, storytellingą pasitelkti ir panašiai. Dominika, kalbėjai apie tyrimus, apie vienus ar kitus, iš tiesų būtų labai įdomu suprasti, vat būtent kaip asmeniniai prekių ženklai gali būti naudingi ne tik žmonėms, bet ir įmonėms. Nes iki šiol, paprastai kiek aš kalbinau pašnekovų, tai mes vis tiek daugiausiai kalbėdavom pasiremdami tą asmeninę patirtimį, vieną ar kitą apklausą darytą, bet pakankamai, na, tokia nedidelė imtimi ir daugiau pasiremiant užsienio praktikomis ir iš užsienio ateinančiais duomenimis. Kas yra, nežinau, galbūt yra kas nors naujo Lietuvoje, galbūt yra kas nors tirta, domėtasi ir mes galim jau kalbėti konkrečiai apie lietuvaičių šituose klausimuose. Tikrai taip. Ir, žinai, Giedriau, aš savo disertaciją parašiau 2018 metais, nei buvo susijusi su socialiniais tinklais, bet aš tuo metu labai tokią turėjau širdgėlą, kad neįtraukiau to asmeninės komunikacijos faktoriaus. Ir savo daviau tokį pažadą, kad aš prieš tų tyrimų grįšiu iš tos mokslinės pusės. Ir man pavyko. Ir vienas iš tyrimų, kurį aš su kolegomis iš užsienio atlikau prieš, iš esmės mes išpublikavome praėjusiais metais, ar ne, tą straipsnį. Tema buvo apie tai, kaip vadovų asmeniniai prekių ženklai ir būtent fokusas į asmeninių prekių ženklus, o ne į ambasadorystę, kaip jie iš esmės veikia organizacijos rezultatus. Ir šituo atveju mes darėme kokybinį tyrimą, mes apklausėme 25 vadovus Lietuvoje, tai nebūtinai CEO, nebūtinai aukščiausio lygio, bet departamentų vadovus arba žmonės tiesiog, kurie turi savo komandą. Ir pamatėme labai aiškią tendenciją, kad yra trys linijos, kaip tai atsiliepia organizacijos rezultatams. Tai visų pirma, tai gali pagerinti žmogiškųjų išteklių rezultatus, ar ne, su personalu susijusius dalykus. Iš esmės, vadovai, parodydami save, savo darbo stilių, atskleisdami, kas jie yra per asmenybės, jie gali lengviau pritraukti žmonės į savo organizacijas. Nes žmonės darbinasi dėl žmonių paprastai. Būtent, tikrai, čia apie tai gal dar aptarsim irgi, bet iš esmės, ar ne, dažniausiai žmonės, ką daro prieš aplikuodami arba jau eidami į interviu, jie dažniausiai pasigūglina arba LinkedIn'e pasižiūri, kas bus jų vadovas. Tai iš esmės vienas dalykas, ar ne, tai taip pat su žmogiškaisiais ištekliais susijęs aspektas, kad tai gerina tam tikrą organizacijos kultūrą, nes žmonės linkia tada labiau dalintis, linkia dažniau vieni kitus laikyti, ar ne, kai vadovai ir neužduoda tam tikras temas, tada tos temos yra aptariamos organizacijos viduje. Tada labai aiški tendencija, tai yra sąsaja su rinkodaros rezultatais ir būtent labiausiai iš žinomumo pusės ir iš įvaizdžio pusės. Tai žinomumo pusės vėlgi turbūt daug kas esame pastebėję, kad na, kuo aukštesnio lygio vadovas, ar ne, kuo jisai turi daugiau kontaktų, tuo jisai daugiau to matomumo turės, ar ne, kalbant apie turinį. Tai tikrai, ar ne, vadovai savo komunikaciją gali padėti padėti tą žinomumą organizacijos prekės ženklo naujienos padidinti. Čia toks geras labai vėlgi kietasis kipėjaisas tiem patiem marketingistam, kai dėliojami planai susieti su prekinio ženklo žinomumo didinimo, jeigu tas klausimas yra aktualus arba palaikymo, arba tam tikrų savybių tvirtinimo, tai vadovas tampa puikiu įrankiu šitame kipėjaisų arba tų indikatorių lentelėje. Tikrai taip, tikrai taip. Ir į vaizdinę pusę, ar ne, vėlgi čia grįžtam prie to, kad žmogumi mes pasitikėsime labiau. Na ir trečia dalis, tai yra visiškai sąsaja su pardavimų rezultatais, ar ne, tiek, nu, čia kurioms organizacijoms tas aktualu, bet ar ne, tai yra tiek atvedimas naujų klientų, tiek priminimas apie save esamiems arba buvusiems klientams. Tai tikrai šitos trys linijos, kad vadovo asmeniniai prekių ženklai yra tiesiogiai susijęs su organizacijų rezultatais per HR-o, marketingo ir pardavimų pusės, tai yra tikrai labai, na, aiškiai matomas dalykas. Tai čia kokybinis tyrimas, ar ne? Kitas kiekybinis tyrimas, kurį aš atlikau su savo kolega Luku Karaliumi prieš kurį laiką, tai iš esmės buvo kiekybinis tyrimas ir čia jau buvo apie Lietuvą mes kalbam, bet kokia atveju. Taip. Lietuvoje buvo atliktas tyrimas, mes galbūt planuojame irgi replikuoti kitose šalyse, norėdami pasižiūrėti šitą dalyką, bet čia jau buvo labiau susijęs su ambasadorystė, bet vėlgi per žmogaus pusę. Tai iš esmės respondentų buvo prašoma pažymėti žmogų, kurį jie seka LinkedIn'e, pažymėti, kokią organizaciją tas žmogus atstovauja ir tada jau atsakinėti tam tikrus klausimus ir tada jau mes statistinių įrankių pagalba galėjome pasižiūrėti ne tik tai, ar ne tas aprašomąsias statistikas, mes galėjome pamatuoti įtaką ir ką mes pamatėme, kad to darbuotojo ambasadoriaus patikimumas, kuris pasireiškia per ekspertiškumą, per pasitikėjimą ir per turinio patrauklumą,
bei to žmogaus turiniu kuriama vertė daro įtaką požiūriui, kurį jau tas respondentas turi apie jų atstovaujamą prekės ženklą. Bet įdomus faktas yra, kad tai vyksta per parasocialinį santykį, kas iš esmės reiškia, kad kai aš seku kažkokį tai žmogų LinkedIn'e, aš su juo formuoju tokį vienpusį santykį, ar ne, kaip su žymybė, ar ne, aš, nu, tarytum įsijaučiu jo gyvenimą, ir tada tas veda prie to, kad, na, aš labiau esu linkęs pasitikėti ir tuo prekės ženklu, kurį tas žmogus atstovauja. Taip, kuris jisai dirba, ar ne, iš esmės, kurį jisai atstovauja, arba kurį jisai, jeigu ten yra savas verslas, kurį jisai ranina. Tai čia tikrai labai aiški tendencija ir tai tiesiog labai smagu, ar ne, kad galim kalbėti apie tai tikrai ne tik tai iš tokios nuojautos, ne tik tai iš tokios praktinės patirties, bet tikrai atsiranda vis daugiau tyrimų ir užsienyje, ar ne? Tai čia aš paminėjau keletą, prie kurių esu pati prisidėjusi, bet mes, jo, tikrai matom, kad šita tema užsienyje irgi tampa vis labiau populiari. Darbuotojų ambasadorystė irgi labai aiškiai susijęs yra matymas, kad tai veikia ir žmogiškuosius išteklius, ir reputacijos valdymą, ir krizių suvaldymą, nes tiesiog, ar ne, darbuotojai, jeigu jie yra tikri savo organizacijos fanai, tai jie geba tą organizaciją parodyti iš tos labiausiai teigiamos pusės. Aš dažnai, žinai, sakau, kad darbuotojų ambasadorystė yra tokia didžiausia meilės organizacija išraiškos forma. Čia kaip prekiniam ženkle, tai yra skirtingi lygiai nuo funkcinių iki tų emocinių, tai jeigu tu turi emocinį prisirišimą prie prekinio ženklo, tai yra ta siekiamybė marketingistų, tada tau ir atleidžia paprasčiau ir sutinka mokėti už tą patį produktą daugiau ir tolerancija, rekomendacija. Bet Dominika, grįžkim prie darbuotojų, tai dabar mes pasižiūrėjom iš organizacijos pusės. O kas motyvuoja darbuotojus atstovauti savo įmonę? Ar čia yra kokie nors aiškus faktoriai, kodėl jie tai daro? Vat, jeigu to nėra sutartyje, kaip minėjai, kad kitas organizacijas dabar jau net tokį punktą gali turėti, tai jeigu to nėra, vat, kodėl žmogus nori atstovauti, būti ambasadoriumi įmonės? Tai aš sakyčiau, yra du pagrindiniai faktoriai. Vienas dalykas, kad žmogus, kuris nori atstovauti organizacijai, jisai tiki tą organizaciją, jisai jam ten yra gerai. Aš netgi kartais, žinai, sakau, kad jeigu žmogus jau matosi, kad jis nebenori, nu, tai gal jau tam žmogui toje organizacijoje nebėra taip jau gerai. Bet iš esmės dažniausiai žmonės, kurie ar ne įterpia savo turinį organizacijos pavadinimą, kalba apie dalykus, kurie vyksta bent vienu ar kitu kampu, tai dažniausiai ar ne žmogui yra faina, nes jisai didžiuojasi. Ir aš sakyčiau, kaip ir minėjau, ar ne, ta meilės išraiška, kiekviena organizacija tokiais darbuotojais turėtų labai didžiuotis, džiaugtis ir juos skatinti tą daryti. Bet kitas, aš sakyčiau, turbūt svarbesnis faktorius, kurį galbūt ne visi iš pradžių iš karto atranda, bet tai yra suvokimas, kad tai, kad aš būsiu ambasadorius ir tai, kad aš kalbėsiu apie organizaciją, tai ir man bus nuo to gerai. Nes iš esmės, ar ne, aš vis tiek, ne kiekviena galbūt mano žinutė, ne kiekvienas mano išstojimas žiniasklaidoje ar konferencijoje ar ten LinkedIn'e bus apie organizaciją, bet aš ten įterpsiu ir savo ekspertiškumą parodysiu. Tai galiausiai, ar ne, vis tiek ta ambasadorystė, kai mes komunikuojame apie tam tikrus dalykus, tai veda prie to, kad aš per tą pusę, na, aš matau, kad aš stiprinu ir savo asmeninį prekės ženklą. Na ir kiekvienas, ar ne, mes turime tą ego faktorių ir mums, na, svarbu, kad mus žinotų dėl tam tikrų kompetencijų. Tai aš sakyčiau, galbūt tokie du pagrindiniai, du tokios linijos, bet aišku, kai kurios organizacijos tikrai turi ir tam tikras motyvavimo sistemas ir skatina savo darbuotojus. Tai atsiranda ar nepapildomi tie vadinamieji išoriniai faktoriai, kurie kai kurios darbuotojus paskatina, bet aš sakyčiau, kad dažniausiai vis tiek labiausiai veikia tie vidiniai faktoriai. Aš netgi tokia, čia jau tikrai nevadinu to tyrimu, ar ne, bet kada LinkedIn'e šiaip paklausiau savo auditorijos, kas jūs labiausiai motyvuoja, ar ne, dalintis turiniu, kuris susijęs su organizacija, tai iš esmės daugiausiai žmonių pažymėjo, kad jie tiesiog nori tą daryti, nes tiki savo organizaciją. Bet čia, sakau, čia toks, tikrai negalime to pavadinti tyrimu, ar ne, reikėtų rimčiau, ar ne, apsiklausti, bet tikrai, ką matau, ar ne, iš jaunesniųjų galbūt darbuotojų, ne vadovų, bet tikrai labai svarbus vadovo palaikymas. Jeigu žmonės jaučia, kad vadovas palaiko, ar ne, šitą iniciatyvą, kad jisai pasako gerą žodį, kad jisai pagiria, tai tada tam žmogui, tam darbuotojui yra gerokai maloniau tą daryti ir jis yra labiau motyvuotas. Tai čia bet kokia atveju yra ta win-win situacija. Realiai tiek iš to savo asmeninio ego patenkinimo, tiek iš susitapatinimo su organizacija ir kiek aš tave girdžiu, tai ko gero ta vidinė įmonės kultūra, žmonės, kurie ją formuoja kaip taisyklė vis tiek, na, pradeda formuoti pats įmonės vadovas, vadovų komanda, akcininkai kitose įmonėse, jie užduoda tą toną ir realiai įgalina žmonės būti arba norėti būti tos įmonės ambasadoriais. Tas laikas mūsų faktiškai ištiksėjo, tai Dominika, tavo dabar, nežinau, trumpos įžvalgos ar patarimai 24 metais, ko tu tikiesi su darbuotojų ambasadorystė? Turėsime čia, nežinau,
apart to, ką kalbėjai, kažkokias naujas kryptis ar kažkas stiprės, o gal atvirkščiai turėsim kažkokių, tai nežinau, naujų trendų, tai jeigu tai pabandytum, na, pabūti orakulu šiek tiek šitie metam. Ko laukti? Aš pabandysiu, ar ne? Mano spėjimas yra tas, kad daugiau fokuso bus į žmogų iš tos pusės, kad jeigu mes pastaruosius metus matėme dirbtinio intelekto ar ne galimybės ir tai tikrai žmonėms palengvino tą kelią į komunikaciją, į asmeninius pasisakymus, ar ne? Bet tuo pačiu truputėlį tas asmeniškumas ištirpo dėl to, kad tiesiog ar ne tas, ypač tie, kurie komunikuoja, rašo, ar ne, tarkim, socialiniuose tinkluose įrašus anglų kalba, tai tiesiog ta kalba jau, na, jinai, kuri yra iš dalies galbūt arba pilnai sugeneruota, jinai tapo netokia asmeniška. Tai aš manau, kad išloš tie, kurie vis dėlto ar ne to asmeniškumo sugebės į savo turinį įtraukti daugiau, ar ne, bus daugiau to nuoširdumo ir panašiai. Tai va tas dėmesys į asmeniškumą, na, pavadinkime tai autentiškumu, aš to žodžio šiek tiek vengiu, nes man atrodo, kad čia jau yra tokia tendencija, kuri kartojasi turbūt 10 metų iš eilės, bet vis dėlto ar ne tas fokusas į žmogų jisai tikrai bus. Kitas dalykas, ar ne, tai aš ypač apie Lietuvą kalbant, aš manau, kad Lietuvoje apskritai darbuotojų ambasadorystė, ką jau ir minėjau, labiausiai išnaudojami yra LinkedIn platformoje, tiek dėl algoritmo, tiek dėl tinkamos tikslinės auditorijos tame kanale, bet aš manau, kad vis dėlto vis daugiau įmonių atras ir kitus kanalus ir galbūt netgi didesnės organizacijos grupuos savo ambasadorius pagal kanalus, kuriuose jie galėtų būti aktyvus, nes tikrai, ar ne, tie vadinamieji darbuotojai nuomonės formuotojai, ar ne, netgi tokią sąvoką jau turim employee influencers, kad jie gali būti aktyvus skirtinguose kanaluose, tai manau, kad atsiras daugiau kanalų ir ne tik socialiniuose tinkluose, ar ne, daugiau galbūt bus programų, kurios įtrauks ir tam tikrus offline kanalus. Tai bus daugiau, aš sakyčiau, formalizuotų darbuotojų ambasadorystės programų organizacijose. Taip pat manau, kad vis daugiau atsiras to vadinamojo long form content, ar ne, kad to ilgesnio turinio. Nes dabar, ar ne, ką mes matom, tai dažniausiai trumpi įrašai, LinkedIn, aš manau, kad darbuotojai atras ir straipsnius, ir galbūt kažkokias naujas iniciatyvas, podcastus, galbūt, ar ne, vidinius, nežinau, kas tai bus, bet aš spėju, ar ne, kad tas ilgesnis turinys Jisai vėl įgis, ar ne, savo rolę. Ir galbūt dar turbūt toksai vienas dalykas, ar ne, čia, nežinau, kiek tendencija, aš manau, kad tas jau vyksta, bet socialiniai tinklai yra vis labiau naudojami kaip paieškos sistema, ar ne, tai jeigu mes norėdami pasižiūrėti, kaip tam tikras produktas atrodo, aš pavyzdžiui, ką darau, ar ne, jeigu aš noriu pasižiūrėti, kaip kažkas atrodo ant žmogaus, aš einu dažniausiai Instagramą, search'ą įsivedu tą žodį ir vat žiūriu, kaip realiai, ar ne, vartotojų sugeneruotame turinyje tas produktas atrodys, jeigu, na, pavyzdžiui, ar ne, tai yra mados kažkokia prekė. Tai lygiai taip pat, ar ne, ką jau ir minėjau, žmonės ieško žmonių. Todėl manau, kad čia, vat, galvojant apie šitą faktorių, vėlgi bus atsigrėžiama į tai, kad darbuotojų sugeneruojamas turinys bus vis labiau vertinamas, nes vis dar šiandien dieną, aš sakyčiau, kai kurios organizacijos, jos fokusuojasi savo ambasadorystės programuose į tai, kad darbuotojai tiesiog dalintųsi, ar ne, yra iš anksto paruoštos turinys organizacijos ir tada juos skatina dalintis tuo turiniu. Tai aš manau, kad tos organizacijos, kurios vis dar tokį modelį taiko, tikrai atsigręš ir į žmogų. Taigi, mėlyi žinių radio klausytojai, žmonės nori girdėti žmonės, įmonių vadovus, manau, padrasinom, kurie dar neneria nerti toliau į būtent darbuotojų ambasadorystės programas. Na, o čia rinkodaros guru laidoje buvo Dominyka Venciūtė, Persona Cognita įkūrėja ir konsultantė, SM Vadybos ir Ekonomikos universiteto, dviejų rinkodaros programų direktorė ir aš, Giedrius Juozapavičius. Ačiū Jums už dėmesį, susitiksime po savaitės. Rinkodaros guru.